Esu Andrius iš medžioklės, dirbame su kompanija Termtech, kurie gamina puikius termovizorinius priedėlius, optikas ir monoklius. Ir šiandien jūs dalyvaujate šventėje, kodėl? Šiandien dalyvaujam šventėje dėl to, kad esam bendruomenė, pirmiausia, esam visos medžiotojų bendruomenės dalis ir visada labai smagu tokiam gausiam renginiui sudalyvauti, labai daug pažįstamų. Plius dar atsiranda dar naujas, kaip ir šunų bendruomenė, dar čia visa medžioklinių šunų. Tai vat viskas kartu ir labai kartą metuose būtinai reikia kiekvienam, manau, medžiotojui sudalyvauti tokiam renginiui. Stop, truputį taip. Ir kodėl jums atrodo tai yra svarbu, o tokie renginiai? Tokie renginiai pirmiausia labai daug padeda visuomeniai susipažinti su ta mūsų medžioklės visa kultūra. Taip pat ir kuom tie medžiotojai gyvena, nes visuomeniai dažnai būna taip, kad tas medžiotojas atrodo toks kaip ir tik tai gamtos toksai resursų ėmėjas. O čia kartu jie pamato, kad medžiotojai irgi gali suorganizuoti gražius renginius, pristatyti, ką jie daro, kartu pavalgyti, užkasti tos ribos, kurią čia verda kiekvien būreliai prisistatantis. Taip kad, manau, tai labai svarbu. O stebėti progresą, šitos šventės progresą? Manau, kad taip, nes jinai tikrai nemažėja, jinai gausėja kiekvienais metais ir tai labai šaunu yra. Ir kokie linkėjimai medžiotojams, kas čia nedalyvauja? Linkėjimai, kad kitais metais būtinai čia apsilankyti ir pamatyti, ir linkėjimas dar, kad kiekvienam rajone būtų tokia šventė, tokia gausi ir tokia puiki.